Šiaip Marekas gerai kalba, kodėl tu nevaikštai dažniau kažkur? Jo, tu nesi šiaip, kad labai eidum. Nežinau, tiesiog kai kurie žurnalistai nėra labai įdomus man. Aš... Jų klausimai ir visas tas būdas, kaip jie dirba, tas pats per tą patį, tai tiesiog nesinori gaišt laiko. Tai aš pradėsiu, kad kai kurie žurnalistai, za... ne. Yeah. Aš liksiu mandagus ir neminėsiu. Pasiliksiu savo nuomonę savo. Mhm. Klausyk, man žinai, kas labai įdomu, aš žiūrėjau prieš šitą mūsų podcastą tą highlightus tavo šito sezono ir aš pamačiau, kokia keista yra Obradoiro apranga. Kas čia per maikės? Tu matėjai? Ja. Iškia, normalus maikonai yra maikonai, o čia yra su tais... Taip, susilyvo. Čia kad... Pažastu neskutam, nežinau, neįsivaizduoju, bet čia jau... Turbūt žiūrėjai nepatogu, ne? Nėra patogu. Ir ta maikė tokia... Jis labai plona ir tu greit suprakituoji, prisikliuoja prie tavo kūno. Nėra geriausia apranga, kokia esu turėjęs, bet nu, yra kaip yra. Ir reikinga istorija, turbūt žaidėm su... Turėjom dvi aprangas. Nu tai juoda ir balta, tai turėjom baltą ir mėlyną. Tai su mėlyna sužaidėm Madride antras varžybas ir mūsų komandos vadovas, nežinau, tikriausiai kažkur pametė tas mėlynas aprangas ir mes beveik visą sezoną žaidėm su baltom. Oh, fuck. Ir išvyko ir namie. Ir išvyko ir namie, ir tada vėliau padarė dar kitas aprangas, tokias retro, senas, tas smagias be šitų rankovių. Tai su mėlynu, man atrodo, žaidėm tik vieną kartą. Naujų maikių pagaminti niekam nešovė gal? Ne. aš nesu tikras, gal du kartus žaidėm, bet jo, visą laiką baltas, nesvarbu namie išvyko. Būdavo tas, kai paklausė, tik kada mėlynas, manjana. Tranquilo, manjana. Šiaip žinai, kas man įdomu, aš tavo statusus pažiūrėjau pro bolerius, tu rinkai 7,7 taško, bet tu gerai suloždavai prieš Eurolygos komandas. Prieš Barsą 2 grai 13-15 taškų, prieš Realą įvairiai 18 ir prieš Valenciją, man atrodo, 11 ar 13. Ir aš taip galvoju, nu, tu jaučiu užsimotivuodavai, užsipompuodavai prieš jau, tipo, kur visi žiūrės. Nebuvo taip, aš stengiausi būti tas susikaupti ties kiekvienojim varžybom, bet tiesiog buvo tas labai daug iš balansų šitą sezoną, nebuvo konsistencijos. Tai nebuvo, kad mano mentalitetas, oi, čia nu, kažkokie ne, lavonai reikia atsipalaiduoti ir čia gera komanda eisiu žaisti. Taip tiesiog gavosi. Sutapimas toks, jo? Toks sutapimas. Tikrai nėra taip, kad aš kažkur atsipladavęs, tai nu, kažkur susikaupęs. Viską tą patį dariau, tiesiog taip gaudavosi. Aišku, tos komandos, kur tu sakai, kad galbūt prasčiau žaidžiau, tai yra skirtumas, kad jos ruošiasi savaitę laiko, kaip mes. Mes ruošiamės savaitę laiko, jie viską išskautinė, jie žinom, kartais mūsų derinius geriau nei kai kurie mano komandžiokai. Tai nes Europoje nelošia jie. Jie Europoje nežaidžia, o tos elitinės komandos, jie tiek laiko neturi, tai galbūt tas dalykas galėtų tai pateisinti. Bet fainai buvo Šarą, kaip čia krepšinių terminais pasakyti, nu, įbert, iškirkint. Įbert jam vieną kitą, ne? Jo, pirmą grajį pasiėmėt Barsą. Jo, nesitikėjo, namie pasiėmėm jo. Aišku, jie atvažiavo po 2 savaitę, mes spaudžiam jos viską, jie nesupranta, kas ten vyksta, tai ir žmonėm patiko, ir mums buvo labai gerai. Aš atsimenu, tu pas Urbono, kai kalbėjai prieš porą metų, gera istorija buvo, kur sakė, kad kada po ryto, reiškia, varėjai į Elektrėnų susitik su Šaru, tu valandą apsipirkinėjai ir įmekė, ir Šaras valandą laukia tavęs tebelinį? Mano agentas mane vežė, nes aš teisų neturėjau. Ir aš neatsimenu, ten labai ilgas buvo sutikimas, kokias 2-3 valandas. Ir visą laiką mano agentas, nu, laukia manęs. Tai jis buvo nuvažiavęs apsipirk, kažkur pasivaikščio, degaliniai buvo. Tai gavosi ten 3-4 valandas, tiesiog manęs laukia Tadas. Aš atsiprašau jį dar kartą. Ai, Tadas laukia, aš galvau, Šaras laukia. Ne. Jis gama, matau vaizdą, kaip Šaras Elektrėnų jėsi. Užsisakęs tą, žinai, sumuštutį. Antrą pasijama, žinai, ir... Bet kur tas projektas Marekas? Geras. Ir blemba, aš paskui dar įsivaizduoju, aš neatsimenu, kai tu su Doncija kalbėjai, jau buvo paaiškėję, kad coach Šilė yra Žalgirio tavęs laukiantis. Buvo daug gandų apie tą trenerį. Buvo, man atrodo, vienas iš variantų treneris iš Vokietijos kažkoks. Buvo, Krasingeris. Jo, gal tas Rajaus, man atrodo. Ne Krasingeris. Gal tas Rajaus treneris. Turkas, Suomis buvo jam. Žanas, dabar kur Efesą treniruos. Ne Žanas. Nes kažkoks, jį irgi minėjo kažkada. Ne, buvo ten vyresnis bičios. Jo, gal maišau. Buvo kažkokia kalbų netgi apie Dainį, bet ten kitokie pokalbiai jau turėtų būti apie tą visą istoriją. Mhm. Jo. Nu ir gerai, ir atvarai į Žalgirį, ir blembo, ir ten pasitinka tave. Coach Še.
Kada supratai, kad bus šūdas? Po kokiu 5 LKL varžybų jau, kur net nežaidžiau. Ir aš toks, galit mane paskolinti. Ne, reikia išlaukti, viskas gerai čia. Mes turim duoti įsižaist savo komandai. Tu esi jaunas žaidėjas, tu esi mūsų prioritetas. Mes paruošim tave, mes rasim tavo minučių. Gerai, vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą. Nu, ir taip ir gavosi, kad nu, jau tas sezonas eina Vilniop. Nu, tai ir likau to viso sistemo, dirbau individualiai ir visa kita. Nebuvo lengva. Aš atsimenu tais pirmais metais, kai Šileris atvažiavo. Nu ir tu matai tas rotacijas per draugiškas rungtynės, kur jau čia nu, taip draugiškose nesidaro, bet nu, gal čia, žinai, naujas treneris, jis gal čia turi įprasti pažinti žaidėjus ir bandai pateisinti, kad jis čia turbūt tiesiog žaidžia su tais, nes nori su jais susipažinti. Prasideda antras sezonas ir tu žiūri antrą sezoną, jis lygiai taip pat tas draugiškas, nuo pirmų draugiškų eurolyginės rotacijos ir taip. Kas čia dabar? Ir tada jau antro sezono pradžio turbūt visiems tas klausimas kilo. Kas čia dabar? Bet dar prieš Eurolygą tu atsimeni, jisai Šileris sakydavo, kad kadangi ruošiamės Eurolygai, ten tos pirmos LKL rungtynės ir va draugiškos, kur tu mini, tai kadangi ruošiamės Eurolygai, reiškia pradžiai pavarysim tas eurolyginės rotacijas, o jau paskui tikrai per sezoną bus rungtynių, kai visi ras vietos ir tikrai ir Marekui ten atsiras vietos ant parketo. Ir mes kažkaip tuo melu labai neblogai tikėjom, mes ir podcast'e iš tikrųjų pradėjom turbūt apie tai kalbėti, kad jaučiu, čia mus durnina kažkas dabar. Čia mus filmuoji, Marek, kad tu mus filmuoji čia, nes mes labai vėlai supratom, kad mes esam kvailinami realiai. Tai turbūt ir tom ne iš karto turėjo dašyti. Ne, aš pradžioj tikrai ateini dirbi vis tiek atei į aukštesnį lygį. Reikėjo priprasti, kad kitokie žaidėjai aukštesnio pajėgumo, kita sistema. Visgi pirmą kartą irgi iš namų išvažiau, kad tai jokinga 100 km, bet tai vienas gyveni, daug dalykų reikėjo priprasti, išmokti. Tai gerai, sakykime, galbūt nebuvau pasiruošęs, viskas su to gerai, galbūt kažką netaip dariau, mentalitetas mano buvo kitoks, bet nenoriu aš sakyti, kad jis ten kaltas dėl to, kad nežadžiu, bet vienintelis dalykas, tai tiesiog truko to turbūt atvirumo. Manau, galėjo jūs man iškart pasakyti. Žiūrėk, galbūt tu nesi to lygio, šiais metais nežaisi ir jis man tai pasakytų ir manau, tą visą situaciją galėjom išspręsti kitaip. Bet nesinoriu jo kaltinti, noriu jį suprasti irgi. Manau, jis irgi tokios situacijos niekad nėra turėjęs, kad nu, būtų gavęs tiek spaudimo dėl kažkokio žaidėjo. Čia jūsų dėka ir ačiū jum. Tai, nu, yra kaip yra, praeitis ir pasimokėm ir gyvenam toliau. Žiūrėk, jis neblogai tas spaudimą laikė, jis taip ir nepasidavė iki pat iki atleidimų, iki šiandienis, jau paskutinius pinigus, jau iš Žalgirio iščiulpė, jis taip ir nepasidavė, jis iki galo, šiaip pagarba, nes bičias savo filosofiją turėjo, su ją plaukė, su ją nuskendo ir su ją vis dar skęsta, kaip suprantu, ir toliau su krepšiniu. Nu, jo, aš manau, gal su laiku pasikeis visas jo mąstymas vis tiek. Vis tiek tą jo filosofiją reikia gan gerų žaidėjų, o po tokio sezono dar Ispanijoje, tai šiek tiek, manau, užtruks laiko, kol jis galės grįžti tokio lygio komandą. O kaip jisai, pavyzdžiui, tau knisdavo tą protą, kaip jisai aiškindavo, tu prasme, kad tikrai žaisi, tikrai matau tave, ar tu nelabai jo ten klausinėdavai stipriai? Kad per treniruotės nelabai buvo to bendravimo net. Nebūdavo, kad nu, lietuviški, tarkim, treneriai, ar dabar Ispanijoje, yra gan emocionalus per treniruotės ir tu kažką netai padarai arba gerai padarai, ar jis nori, kad padarytų, tai yra visą laiką komunikacija. Ten pasi, kiek pamenu, tai nebūdavo to negatyvo. Stengdavosi viskas pozityviai, viskas gerai. Ten kažkoks netas metimas, gerai, kitą kartą bus gerai. Toks amerikietiškas mentalitetas, kad next play. Kita ataka, kita gynyba, kad kažkas nepasisekė gerai. Bus kita ataka, bus kita gynyba, viską ištaisysi. Tai pirmą kartą su to irgi susidariau ir, manau, dar daug kitų žaidėjų susidariau, o vėliau tas, nu, bandymas bendrauti, bandžiau bendrauti ir aš su jo, ir mano agentas, ir bandžiau ir su Pauliu Matijonu kalbėti, bet tiesiog jie tikėjo tom, kad nu, reikia likti man komandui, kad nejaugi bus traumos kažkokios, kad ateis tas laikas, kad reikia pasiruošti, jie norėjo, kad aš likčiau prie komandos ir sportuočiau, ir gal visai tai iš dalies dėlės yra protinga, kad, nu, paliktą žaidėją matyti sistemui su tais visais kitais žaidėjais bendrauti, bet, nu, apie tą praeitį kalbė dabar, tai nežinau. Nu, jo, aš atsimenu. Norisi išlikti tokiu neutraliu, nu, yra kaip yra, tos emocijos nuėjo ir
stengiasi suprasti visas pusės dabar. Aš atsimenu, Robinis tave labai palaikė va, tam visam etapė, Jeftokas. Ir jisai gal po sezono, gal net sezono metu buvo davęs kažkokį komentarų, tikrai davęs suprasti, kad jisai nesuprato to etapo, kodėl taip yra ir kad jisai irgi ten bandė pakovoti, žinai. Jo, laikas buvo žiauriai durnas, bet dabar skaityk praėjo nuo to, kiek čia, 2 metai, ne, tau dabar 2-1, ten buvo dar Žalgirį 18, tai galiu net ir 2,5 kokie praėjo. Jo, nu 2. Kažkas tai. 2 sezonai praėjo. Ir tu, skaičiuokim sezonais. Ta etapą žiūri kaip į žalą savo labiau, ar aš manau, ar kaip tik tai trefkės tokiai komandai dafiga. Tai vis tiek trefkės, aš nemanau, kad jeigu ir turėčiau tą vietą komandai, jeigu mes dabar apie tai pagalvojame, aš nebuvau visiškai pasiruošęs žaisti Eurolygui. Netarti. Tai aš manau, tie metai darbas su Eurolygos žaidėjais ir, tarkim, tais buvusiais NBA žaidėjais, kaip mes turėjom Džodžio ir tos visus aukštus, jie man padėjo kitiem metam pasiruošti kažkiek. Tai buvo labai gera patirtis, nes iš karto atėjus tikrai nemanau, kad būčiau labai didelė nauda tuo metu komandai. Taip, Lietuvos lygoje tikrai galėčiau padėti, Eurolygui, manau, būtų smagu gauti patirtį, bet komandai, kuri nori laimėti ir reikia rezultatų, aš nemanau, kad aš iškart galėčiau ten žengti aikštelę ir daryti tą patį, kadangi būtų reikėjo man priprasti prie tų greičių. Bet kaip ir kalbėjom, tai galėjau tai išbandyti prieš sezoną. Mm-hmm. Manau, galima buvo irgi pažiūrėti, kad aš suprasčiau ir jie suprastų, bet vėlgi yra kaip yra. Bet tai kaip sakai, čia gana nustebinai, žinai, pasakai, kad net artinė buvai Eurolygos jeigu, lygio. Aš manau, galimai, tai irgi aš taip manau dėl to, dėl tos visos situacijos. Kaip su manim elgėsi Šileris, kaip su manim elgėsi tie treneriai, galbūt man tai irgi duoda, žinot, tai duoda man per psichologiją, galbūt aš tuo metu nebuvau visiškai pasiruošęs, jeigu mane taip traktuodavo. Aš sutinku, aš buvau jaunas ir man daug ko trūko, man reikėjo pakeisti savo galvojimą, kadangi buvau Vilniuje, jau žaidžiau ten, buvo Eurocupas ir galvojo, nu, galbūt gali žaisti aukštesniam lygi, bet tas vienas žingsnis, tai yra gan didelis lygio skirtumas tarp Eurocupo ir Eurolygos komandos. Tai galbūt tas būtent bendravimas tų trenerių su manim, užsieniečių, tarkim, vat Šilerio, ir davė man per tą psichologiją, kad aš galvoju dabar, kad tuo metu nebuvau pasiruošęs, jeigu aš net negalėdavau žaisti LKL. Ar, ta prasme, tai teisingai suprantu, kad tau tiesiog per galvą taip smogė ta visa situacija? Tuo metu labai smogė. Aš manau, tuo metu smogė ir dar tada antri Žalgirio metai, ta sezono pradžia vėlgi ta pati. Ir aš tiesiog sėdžiu ir toks nevilti. Ir aš suprantu, kad reikia kovoti, kad nu, šiais metais jau bent jau dvyliktukė, jau tokie standartai kaip ir mano nukritę, bet jau džiaugiasi tokiais mažesniais dalykais. Tai tikrai smogė per psichologiją, bet va, tuo metu mane ir palaikė ir Paulius Matijonas, ir tie komandos draugai, ir turbūt labiausiai palaikė Tautvydas Sabonis, jis visą laiką mane stumė, ateikit padirbti, būk pasiruošęs visą kitą, ir tada Žalgiris atleido, ir visas kita yra istorija. O daug Šaras, nežinau, ne tai, kad guosdavo, bet vis tiek čia jo buvo realiai sprendimas, ne? Jisai labai tavęs norėjo nu, per tą etapą. Daug bendraudavai? Ne, daug nebendravo. Mes per telefoną nesam susirašę ar suskambinę po to. Mes tai vat, po varžybų esam pasikalbėję, sakė, nu, išlik antrus. Sako, tu niekur neprapulsi, aš tavim tikiu. Sako, yra kaip yra tokia šudina situacija, bet žingsnis po žingsnio reikia judėti į priekį. Nieks už tave nejudės, tai tokie vat jo žodžiai buvo. Mhm. Ir po to jau, kai išvarėjai į jo Brodoirą, jaučiu to pačiu taip įsivaizduoju, kad bėga ir nuo tos visos lietuviškos krepšinio zonos, nuo sirgalių, nuo komandų, nuo tos aplinkos pačios kažkaip gal ir pakeist norėjos pačią aplinką, ne? Tai, nu, galvojant apie tai, kai kur man po Žalgirio Lietuvoje būtų gerai būt. Lietka? Dalinai sutinku, bet vėlgi, po Žalgirio važiuoti Lietuvoje į kitą klubą, kažkaip galvojau, kad užsienis yra geresnė idėja. Ja. Ypač, kai atsirado Ispanijos lygos pasiūlymai, tai iš pradžių patį pirmą pasiūlymą atmečiau. O Braidoro, aš galvojau, su agentu, ne, kam čia važiuot, norisi gal kažkokio kito turnyro. Kad Europos jie neturi. Jo, kad Europos neturi, tada atsirado tie kiti pasiūlymai, klaustukai. Ir aš pakalbėjau ir su Tadu, ir pakalbėjau su artimais savo žmonėm, ir jie sako, čia Ispanija. Tuo pačiu antrą kartą pakalbėjau su Braidoriu, su treneriu, Mončio Fernandesu skambinam. Ir taip pakalbėjau, ir aš tada galvoju, kad reikia susiliuoti savo prioritetus, ką aš noriu. Ir Braidorius turi vieną iš mano prioritetų. Yra treneris, kuris manęs nori. Ko man dar reikia?
Ir aš galvoju, kad nuo šiol čia bus mano vienas iš prioritetų, bet kuri klubą aš eisiu, kad man nereikia, kad norėtų vadovas manęs. Man reikia, kad komandos draugai ten labai norėtų manęs. Man reikia, kad treneris būtų ten. Treneris, kuris mane išleis į aikštelę, kuris manim tiki ir kuris mane nori ir tiek ir tai reikia. Vadovas vis tiek sumokės, niekur nedings, yra kontraktas, agentas mano sudirbs. Komandos draugai susibendrausi, niekad problemų neturėjau ir tikiuosi neturėsiu tai. Nu, bet... Čia, manau, tokia mano taisyklė nuo šiol yra. Aš dabar galvoju... Buvo klausimas dar kaip tik, ar jeigu siūlytų komandą 500 tūkstančių, bet jie treniruoja Šileris, kuris labai tavęs nori, ar tu eitum į tą komandą. Jasna. Kažkuris dabar iš lietuvių baigusių karjerą, kažkiek nefainai, kad neprisimenu pavardės, bet irgi jo nuskambėjo labai gera citata. Sako, gal aš savo karjeroj dabar, kai atgal pažiūriu, rinkdavausi... Ne situacijas, kur labiausiai patubulėčiau, kur treneris mane kažko išmokytų, kur manęs norėtų, o rinkdavusi situacijas, kur vat, ar pinigai, ar miestas, ar blablabla. Sako, jeigu vat, dabar galėčiau atsukti, pirmiausia, ką daryčiau, tai rinkčiausi trenerį, kuris žinau, kad mane paugins ir kuris manęs nori. Nes, sako, dabar atgal žiūrint, tai yra esminis dalykas karjeroj. Tai, kaip suprantu, šitą pamoką išmokai gana anksti, lyginant su šitą veteranu. Jo, manau, čia yra tikrai svarbus dalykas, nes pinigai su laiku ateis, visi sako, jie ateis. Jeigu būsi geras krepšininkas, tai aš su to ir sutinku, kad ateis didesni klubai, ateis tada tie treneriai, kurie tavim abijoja, nes sako, galbūt čia patirties trūksta, gal jam reikia stabilumo. Tai va, su šitais dalykais reikia sustvarkyti ir manau, bus tas dar didesnis žingsnis į priekį. Bet blemba, aš tave vis vadinu seneliu, bet tau realiai 21 metai. Tu žiauriai jaunas bičias, tu viską labai anksti pradėjai daryti. Aš mačiau mamą tavo tam Langvinio filme projekte Marekas, jūs žiauriai artimi žmonės esat, žinai. Ir aš taip įsivaizduoju, kad jai, tai čia tavo tas išvažiavimas į Ispaniją mažiausiai turėjo patikti, ne? Mažiausiai patiko, bet su to susitaikė. Buvo atvykus pas mane aplankyti mano miestelį, labai patiko jai ten. Labai patiko tas ispaniškas maistas, viskas, o koks fainas miestelis, kaip čia ramu, koks geras oras, tai laukia, tikisi, kad aš ten pat žaisiu ir tikisi jau, planuoju, tai gal galiu spalį atvažiuot, gal čia daugiau kartų atvažiuos, tai manau, taip vis tiek smagu yra, atvažiuoja kažkas aplankyti ten, bet, nu, galiausiai tai reikia vis tiek palikti tėvus, toks jau tas gyvenimas. Na jo, bet dažnai pasiskambinate, ne? Jo. Palaiko normaliai ryšį. Kiekvieną dieną susiskambinu. Na, ten yra klausimas tik, kiek laiko kartais būnu aš pavargęs arba mama pavargus, tai tiesiog trumpai viskas gerai, pas tave viskas gerai, jo, ten trefkė tas. Kartais aš kažką gaminausi, paskambinu, tai užtrunkam pusvalandį, kol viską pasigaminu, paplepam, ten kažką papasakoju, tai tą ryšį gerą labai turim. Ispanijai vienas buvai, ar su kažkuo? Vienas. Ir gaminėsi pats savo maistą? Na, jo. Ja. Stengiuosi gamintis daugumą laiko pats, bet kartais išeinam ir su komandos draugai kažkur pavalgyti, kartais yra dienų, kai norisi kažką užsakyti, nes grįžti tą treniruotę būna, pavyzdžiui, ilga arba vėliau ir toks kažkas jau parašo, ateisi šiam pažai su kompo ir toks paskaičiuoji čia gamintis, nesigauna, daugiau laiko užtruksi, tada prie kompo, tada užsikai maistą, pabūni su draugais pažaidi, tai stengiuosi daugiau laiko gaminti vis tiek. O pats Obradoiro miestelis, miestas, kokio jis dydžio, su kuo jis palyginimas? Su Kaunu mažesnis? Salė, tai 5 štukos mačiau, kaip halė. Jo, gal didesnė šiek tiek, manau, nei halė, jin tokia erdvesnė. Garastas sakė, halė į 10 štukų susidindavo kažkada. 10 štukų garastų? 10 štukų garastų. Ne, rimtai sakė, daugumas galvoja, kad halė talpina 5, 10 štukų. Ne, šiaip ta legenda buvo, toks balsas garastų. Per tą Europos šempą, 3-9 taip jau buvo. Gali būti. Jo, jo, jo. Ar 30 štukų aš dabar? Ne. 30. Kui ne, nesrau. Jo. Tai žodžiu, kaip Kauno dydžio, ne, kažkas tokio miestas? Mažesnis, manau. Mažesnis. Jis labai yra išplėstas miestelis, nėra tokių didesnių pastatų. Kaip, pavyzdžiui, Kaune vis tiek yra aukštesni, didesni pastatai, tas miestelis yra labiau išplėstas. Senamiestis gan nemažas, turi istorijos tas miestas, ten gan skaitosi tas šventas miestas, daug piligrimų, kai šiltesnis oras, daug žmonių vaikščia tos visus takus. Tai nesiskundžiu to miesteliu, vis tiek. Dažniausiai daug laiko sportuojam ir praleidžiam salį, tai ten nelabai yra laiko, ką daugiau daryti. Ar įpratai prie to ispaniško gyvenimo būdo? Nu ten vakarienė 10 valandą vakaro? Jo, ant sezono galo jau įpratau, jau buvo normalu, bet pradžioj buvo mane komandos draugas ispanai pakvietė vakarienės pusė 11. Ir aš toks, ką?
ką aš 8 pavalgau, aš einu jau ten prigult, jau kažkas sako pusė 11, nu atėjau, baigėsi ir jie pradėjo kept mesą pusė 12. Ir jie sako, tai viskas gerai, kur tu skubi? Taigi rytoj nėra treniruotis, sakau, nu tai jo, bet gadinėjasi dieną, sako, tu neskubėk, viskas gerai, bus tu atsipalaiduok. Sako, jūs lietuviai tokie visi įsitempę, sako, pasimėgau kito gyvenimu, nes tas komandžiokas turėjo komandos draugus Byrą, tai sakė, nu, Birutis smagus, bičiukas, viskas, bet tylus irgi toks per daug nešneka viską. Ir bet gramuliuką paima. Jo, gramuliuką paima. Ir sako, Beliauskas, sako, jūs tokie įsitempi, jūs tokie negatyvūs, sako, jums nepatinka, kai jūs kažkas paliečia. Ir aš toks sėdžiu. Paprastai, patrauk rankas nuo mano kojos. Jo. O tie ispanai, tu sėdi ten, nu, pavyzdžiui, Rubinį turėjom argintinėti. Baigėsi treniruotę. Ir žmogus tiesiog nusimeta tos rūbus ir vaikštų nuogas po tą visą rūbinį ir aš... Sen, čia nėra gerai, net ir Ispanija, žinau, kažkas negerai buvo. Ir jis vaikšto nuogas ir jis, pavyzdžiui, pasiema mašinėlę ir jis nusprendžia eiti skusti kojas. Ir tu vieną kartą užeinu į tuoletą ir jis yra visas nuogas. Mes vis dar tame pačiame marė, kad čia nėra gerai. Čia, man buvo šokas ir jis, pavyzdžiui, skuta kojas ir sako, ir aš jį žiūriu ir sakau, kam? Kas tau yra? Tai jo, jie visiškai atsipalaidavę, jie moksta mėgautis to gyvenimu, jie mėgsta gerą maistą. Jie niekur neskubo, jie ateina į tą treniruotę, jiem nėra to, o reikia greičiau namo, reikia kažką palsėti. Jie pasėdi, pasiklauso muzikos, kažką pažvengia. Ryte ateini rytinę, jie jau žvengia, jie jau rėkia. Dar iš pavakar sėdi. Jie nebuvo išėję namo. Aš grįžtu į rytinę, nu, pas mus Lietuvoje būdavo, nu, Rubiniai tylu, nu, kažkas šalia pabendrauji. Jie jau žvengia, jau diskutuoja kažką, ten dar tu smieto pilni energijos, nu. Kitokie žmonės, bet smagu. Visi, Grigonis ir Valinskas tą patį sako, nu visiškai nesiparinate, nei dėl pralaimėjimų per daug nemuša savo per galvą. Ne, iš vis. Pralaimėjim ten nesvarbu kiek. Kitos varžybos, kas čia? Taigi čia krepšinis, čia tik krepšinis. Ir aš žiūriu juos, nu gerai, čia tik krepšinis, bet nu vis tiek mes pralaimėjom, mes kažką blogai darėm. Tu gali kažką pagalvot pats. Sako, Kiek man čia liko žaista? Mončio Fernandesas, ką tu suki galvą? Ko tu ne, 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 treneris tai suko galvą. Treneris kaip lietuvis yra iš tikro. Jis prisimena visas tavo klaidas, nesvarbu, kada jos buvo, ir jis primins. Pasakai kažką medį, jis viską žino. Šį savaitgalį Kaune, prieš tą penktą finalo grajų, tos eitinės fanų, ten ryto fanai žygiuoja nuo stoties, Žalgirio fanai nuo kitos vietos, nu ir Žalgirio fanai turėjo man ten praktiškai po langais praeit, aš dar namie būnu, taip irgi kiek čia tų valandų žiūriu, nu čia tuoj turi. Ir girdžiu kažkur toks tūsas, Despacito, jėjo eitinės darai. Žinai, ir aš tai, wow, čia tipo Žalgirio fanai, dar aš tokiam durauju. Trys eitinės susitiko laisvės alėje. Ir aš tai girdžiu, klega ten daug, žodžiu muzika groja, klega. Iškišu galvą per langą, žinai, šalia antram aukšte balkonas, aš iš trečio aukšto žiūriu tam antram aukšte, koks 15 ispanų į tą balkoną, kurialiai 5 telpas, turbūt muzikos klauso, ten jie savo daro LKL finalą, žinai. Tai sako, wow, okay, žinai, aš tikiuosi kažkokių rimtesnių reikalų, čia hebra švenčia šeštadienį. Tobulas. O jeigu norite matyti dar šio puikaus turinio vieną valandą, tapkite BN Plus nariais.